Net ir lyjant lietui penktadienio vidurdienį į jūros šventės mugę ėmė rinktis pirmieji lankytojai. Nepaisant augančio susirgimų koronavirusų skaičiaus, prekeiviai sako laukiantis pirkėjų gausos. Ne, nebaisu. Todėl, kad per daug burbulas išpūstas ir per daug viskas sureikšminta. Jokios baimės, absoliučiai. Nemanau, kad laukia gali būti kažkoks pavojus. Tuo tarpu Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistams jūros šventė kelia nerimą. Manom, kad galėjo ir palaukti, gal galima buvo kažkokiais kitokiais, mažesniais renginiais. Specialistai visiems šventės lankytojams rekomenduoja dėvėti veido kaukes, tačiau tokių žmonių vos vienas kitas. Aš nesidėsiu jos, aš nežinau, kažkaip aš taip nusiteikusi, nežinau. Man atrodo, labai saugiai viskas padaryta, atstumai yra, taip. Žmonės nesibūriuoja. Situacija tokia ramesnė, tai ir tos baimės mažiau iš tikrųjų. Prisilaikykim hygienos, nusiplaukim rankas. O su artimai žmonėmis būkim susiglaudę. Neprisibijote tų masinių susibūrimų dėl to koronaviruso? Ką daryti? Nelabai. Tikrai ne. Rekomenduojama kaukės dėvėti. Nedėvit, kodėl? Nepaklausiau, lietus lyja, nežinau. Rekomenduojama būtiniausiomis saugumo priemonėmis pasirūpinti ir prekeivius. Jie turėtų dėvėti veido kaukes, pasirūpinti dezinfekciniu skysčiu. Aš tik praėjau pro 10 prekystalių, tačiau nei vieno kaukę dėvinčio prekeivio nemačiau. Viską turim kaukį tiesiog neprivaloma, rekomenduojama, tai pasižiūrėsim. Jeigu kai bus labai daug žmonių, tada dabar tiesiog turbūt, kad dar nebūtina. Aš niekada nenuko nesisaugojau ir nesisaugos, nes tai yra melas. Tai yra toks melas, kad baisu. Šventėje taip pat rekomenduojama laikytis atstumu, neužsibūti vienoje vietoje. Ar šių rekomendacijų laikomasi stebės policijos pareigūnai. Tiesa, visuomenės sveikatos specialistai abejoja, ar pavyks užtikrinti leistiną 1000 lankytojų skaičių vienoje vietoje. Jeigu yra kažkoks mažas renginys, ten sakykime, ar įmonė šventė, ar šeimo šventė, ar kažkas tai tokio, tai tas skaičius yra įgyvendinamas. Tačiau tokio masto, kuris yra išplitęs, sakykime, kelių hektarų plote, kaip tą suskaičiuot? Nuo kurios vietos tą 1000? Jūros šventės organizatorių teigimu dėl koronaviruso grėsmės teko atsisakyti ilgametes tradicijas turinčių renginių. Didieji renginiai tokie, kurie sutraukdavo daugia tūkstantinės minės, eisena, fejerverkai, fontanų šou, jie yra tiesiog kaip padėti į archyvą ir lauk saugesnių laikų. Šiemet jūros šventė kitokia dar ir todėl, kad jos programoje neskelbiami tikslus koncertų, spektaklių ar sporto varžybų laikai. Kiekvienas pasirodymas vienoje vietoje truks tik 15 minučių, paskui menininkai persikels į kitą vietą. Taip siekiama išvengti žmonių susibūrimų. Daug laisviau, paprasčiau ir nėra tų susibūrimų, nes mes čia kaip ir gyvenom, tai Pilies gatvėje, tai patikėkit, tai to košmaro tikrai nesinori. Man tai puikiai. Aišku, norėtųsi, kad būtų taip, kaip anksčiau, kad būdavo ir eisenas, kurios labai įkvėpdavo. Taip pat vakariniai koncertai ir fejerverkai, kur jie viską vainikuoja. Gaila, bet yra kaip yra. Nepaisant koronaviruso grėsmės, laisvų vietų Klaipėdos viešbučiuose nebelikė. Viešbučiai yra rezervuoti, kaip ir kiekvienais metais, šiais metais, na, žinoma, jų tas, kaip pasakyti, štormas yra didesnis, todėl, kad, na, lietuviai tai nekeliauja į užsienio valstybės, mes tikimės, kad jie keliauja, na, į pajūrį, tai viešbučiai yra vien dėl to rezervuoti visi. Organizatorių teigimu įprastai jūros šventė sukviečia iki 500 000 žmonių. Reporterė Sandra Kindiuk, Klaipėda.